Skrečiai pergalė, manau, turėjo patikti žiūrovams. Manau, kad šitą pergalę iškovojom daugiausia gero polimo dėka. Pasižiūrėjus plikai statistiką, kad padarėm 17 klaidų, varžovams leidom atkovoti 14 kamuolių polime, iš ko jie pelnė net 21 tašką antrais šansais, tai turbūt būčiau sakęs plikai statistiką, kad neįmanoma tokių rungtynių laimėti, bet pasirodo įmanoma ir su geru skirtumu. Taip kad šiandien dominavo polimas ir džiaugiuosi, kad laimėjom. Rungtynių startas buvo labai geras. Anksčiau būdavo tokių momentų, kad tik tie pirmieji keliai tokie sunkūs, kur įsivažiuoja komanda, ir tenka taisyti tą minusą šiandieną nuo pat pirmų minučių, toks geras impulsas. Galbūt komanda tokia nedidelė stresinė situacija, sužinojom tik prieš pat rungtynės, kad Lorenzo Williams nežais, jam pėdos skausmai yra. Bandysim įsiaiškinti, kas jiem yra artimiausių metų, tai kad turbūt atsirado didesnis sukaupimas ir koncentracija, kurią pasiėmė kiti žaidėjai. Vienas iš jų Galiauskas labai drąsiai žaidė. Taip, kaip jau minėjau, ir šiandien prieš rungtynes pasakiau, kad jaunimas gavo savo šansą, šiandien atsivėrė dar didesnis galimybės parodyti savo šansą ir gana neblogai iškovojo. Ypatingai turbūt labai gražiai kartais atrodė mūsų tas greitas pulimas po geros gynybos. Sakau, kaip jo pasikartosi, žiūrovams turėtų patikti. Vieno tarbų metimų nestigo daugiau nei 50% tikslumas, vienas iš tų raktų pergalė. Taip, pataikim gerai, bet noriu pasakyti, kad tie metimai buvo gana neblogai žaisti. Tai va, atakavom varžovų gynybą, buvom gerai įsidėstę ir aišku, kartais to neužtenka, vis tiek reikia pataikyti, taip kad šiandien tas mums krito ir tik džiaugiuosi, kad mes jų nešvaistymo atlikom gerus metimus iš tritaškių zonos. Šiandien pradėjom rungtynės, toks, nežinau, man toks patinka posakis, tokia išvyrė. Atrodytų, kad važiavom būtent šiandien geras oras, bet nes vakar atvažiavom specialiai, kad šiandien nebūtumėm išvyrę, kaip tie velykiniai. Bet taip gavosi, tarsi atrodo, šiandien keliavom, tiesiai į rungtynės atvažiavom. Per karštą autobusą labai buvo ir šiandieną tikrai tokia, bet ne, mes atvažiavom, pasiruošėm vakar ir taip toliau ir panašiai, bet pradėjom tiesiog siaubingai tokiu vėžlio greičiu, nu ne tai, kad vėžlio greičiu, bet tokie kažkokie tai, nu, lyg tai viską panašiai darėm, aišku, ritmas mums ten išsimušė po tų velykų, man tikrai buvo didžiausias, šiandien ir buvo didžiausias neramumas, rūpestis, kaip mes atrodysim, nes jau buvom liktai ritme dabar tos dvi dienos, tos treniruotės šešiokios tokios, kelionė ir taip toliau. Tai va, tai taip ir gavosi. Tik tai nesupratau, kodėl mes taip pradėjom, nu, taip, ir paleidom iš karto minus 12, minus 14. Išvykoje, žaidžiant su Neptūnu, kuris yra antra komanda šiuo metu Lietuvoje, taip yra, lentelė tą rodo, iškart pralaimėti tiek taškų ir po to vis bandyti grįžti, taip, mes, aš nesakau, vyrai stengiasi. Galbūt ne visiems išėjo tas gerai, vėlgi, kaip sakau, po velykų, tai ir buvo, matės. Ten Martinas, kaip pavyzdys, 3 aliupas savo iš pokrepšio, mes šiandien metėm 30% iš pokrepšio. Mes jeigu būtumėm susimetę tos elementarius metimus, tai, nu, manau, kad šiandien būtumėm metę lygiai tą patį 100, gal ir daugiau. Galbūt nelaimėję. Bet, nu, tiesiog kažkoks tai fatališkas nepataikymas ten tokiose gan elementariose situacijos. Tai truputį gaila to. Tai va, tai, na, tokia būsena negera buvo. Negera būsena pradėjom. Paskui atsibūdom, paskui tapom tokie štresni, staigesni, kaip ir apšylom, atrodo. Kaip ir atsibūdom ir pradėjom žaisti. Bet vienas grįžimas iki minus 7, bah, ten kur nors koks, tarkim, Kisėlius netoks didis metikas pataiko, irgi kur mes rizikavom, gal šiek tiek. Vėl kažkur grįžimas, vėl Kisėlius koks pataiko, Dambrauskas, tie, kurie ne patys geriausi metikai. Nu, nieko nepadarysi, jau tada ir gyvenimas, ir krepšinio dievas baudžia už tokius dalykus, už tai, kad pradėjai vangiai. Tiesiog vangiai pradėjom. Vėl grįžom ten minus 8, bet kiek kartų mes jau liktai grįžinėjom, viskas, ta emocija gerai, jau gaudom, jau čia, toj pat pačiupsim tą Neptūną. Na, vat, ne, ten 4 taškeliai liko, ne, po 2 kelnių, ten kiek ten, 6, tai va, tai
negaliu sakyti, kad čia nusteikimas blogas. Tikrai atvažiavom su neblogu nusteikimu, komandoje nuotaikos geros, bet aišku, truko man šiandien legionierių žaidimo, akivaizdžiai. Tie labiausiai išvyrė buvo, nors nei vienas namuose nebuvo, Velykų nešventė normaliai, kaip sakant. Tai aš lietuvis kažkaip tai šiandien taip tikrai neturėjau, bet nu, legionas šiandien prastai, tikrai prastai. Taip, šiek tiek, bet na, šiandien nebuvom verti kovoti ir laimėti galbūt prieš tokią komandą. Taip sakykim, dar vėl negrįžom, nebe truputėlį sustojom, taip supauzėm, žaidžiant su Neptūnu. Tikrai gera fiziškai galinga komanda, turi gerų žaidėjus, visą kitą fanus, salę ir nu, manau, kad šios rungtynės buvo mums, juolab jie žaidė prieš tai. Jie buvo ritme, jie jau grįžo, aš kaip sakau. Mes dar truputėlį, mums pirmos rungtynės pašvenčio, o jie, sakykime, manau, kad jiem tas buvo lengviau. Tai kažkaip panašiai taip. Vladis Bičkauskis, na, praktiškai tris kėlinius, pakankamai toks pasyvus dalyvis, pasyvus svečias buvo rungtynės, bet po to iššovė, rungtynės baigė 17 taškų. Mes su Doviu žaidžiam tokius žaidimus psichologinius, kaip sakant, kaip aš treneris ir jisai, čia taip gal, nes jis taip pergyvena, jisai geras vyrukas tikrai, geros dušios, gal šiek tiek per jautriai tam tikrus dalykus jis klausia, jam turi pasakyti ir aš jam visada sakau, tu turi perlipti. Vat jo buvo ne pačios geriausios rungtynės su Kėdainiais. Jis ten gavo tiesiog nuo Junakovičius su alkūnėm į veidą. Tai nu, ten tą vaikiną reikia prižiūrėti lygoje. Šiaip turi žinoti, kad tas žmogus tiesiog su alkūnėm eina, darydamas eurostepą, kiša alkūnės į veidą. Nu, tai, bet gavo ir jisai truputėlį atsitraukė. Arba kaip sakant, tai vat mes apie tai kalbam, sakau, kad tu ir tą turi perlipti gyvenime. Sugebėti susikoncentruoti ir visą energiją nukreipti į tuos dalykus, ką tau reikia pasidaryti aikštelį. Tai šiandien buvo kantrus. Man dėl jo smagu ir tikrai pirmą pusę galbūt ir jam pačiam ne pats geriausias vėl, kol jis pats atsibūdo. Ir paskui atsirado pasitie greičiai. Tie, kuriais jis žaidžia. Ir jis perlipo, jis nepradėjo panikuoti, jis komandą atvirkščiai skatino, patempė ir tuo pačiu save patempė. Tai jam dėl to ir gavosi grįžti į rungtynės, tiek asmeniškai, tiek padėti komandai puikiai. Aš tikrai šaunuolis Dovis šiandien. Taip, mes jau kelintas rungtynės tam pataikom po 11-10 tritaškių, mums nėra problema, bet čia nu, kažkokia tragedija iš pokrepšio, ten prasidėjo ten Tomas Dimša, nu tiesiog metą iš pokrepšio laisvas prameta, ten kepštelimas iš nugaros, ten turi būti 2+1. Martino Gebeno grįžo, jisai pradžią sezonų užmetimas kamulio jam, jisai tikrai puikiai žino, jeigu negali dėti, nusileis ant žemės ir paprastai mesk, arba gausi baudas, puikiai baudas metą, ne iš jam bandė kažką ten makaluoti orę savo. Va taip ir gavo, ten kokius 4 kart prametė, jisai pats, tiesiog gaila tų situacijų, šitai puikiai susikūrėm ir gaunasi, kas tu prameti, gaunam greitas atakas. Ten nubėga, koks įdeda Masiulis ar dar kažkas, vietoj to -4 taškai ir vėl iš naujo, ir vėl grįžinėk, vėl galvok treneriui, kokį ten derinį padaryk, kaip čia apsiginti, bet šiandien tiesiog, vat, nu, kaip čia, aš iš dalies suprantu savo komandą ir na, kaip čia, pralaimėjo situaciją, pralaimėjo aš kaip treneris ir nieko čia nepadarysi, turi priimti tam tikras situacijas ir pralaimėjimus, bet ką, tenka pasveikinti Neptūną su pergale ir laukti jų pralaimėjimo, nes mes vis dėlto galbūt norėtumėm labiau su jais kautis. Matysim, kaip gyvenimas duos.